Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną. Depo pristato šį susitikimą. Klaipėdos Neptūnas prieš Gargždų klubą, bet safe Lietuvos krepšinio lyga. Na ir šis susitikimas yra išskirtinis. Joshua Newkirkas, Aurimas Urbonas, Džinonas Washingtonas, Ernestas Jonkus ir Šarūnas Beniušis. Ir Pleikio taškai gana aukšto lygio vidurio polėjus, Beniušį ir Staniulį. Tuo tarpu Neptūnas šiandien be traumuoto Austino Vailį, kaip minėjome. Dabar vėl tiksliai atakuoja. Švelniai tariant, 17% šį sezoną. Šarūnas Beniušis nuo lentos, 2 taškai man. Jonkus. Meta pats. Ir pataiko Jonkus, kuris neseniai. Kitur Klaipėdos Neptūne. Ir kaip lengvai Rokas Gustys prasibrauna. Keisiu profesiją. Jonkus. Kazakauskas atgal, niekas net nebando sutrukdyti Ernestu Jonkui. Ir jis baudžia varžovus. Pasirinksite, kas jūsų nuomonė yra geriausiai tie teisėjai per 30 metų. Labai gerai judėjo kamuolys. Newkirkas. Ruikis. Wow. Wow. Negaliu patikėti. Senojoje salėje žaidė klaipėdiečiai, nors reikia pagalvoti. Matas Jogėla. Atlikdamas tokį perdavimą, kabindamas aukštą kamuolį. Gailios ir jau pirmauja klaipėdiečiai. Būtent jokių papildomų progų. Urbanas. Kretingiško tritaškis yra 43-40. Gailius. Oi. Urbanas su Beniušiu nesusitarė, kas turi likti prie. Newkirkas Kazakauskui, prieš jį Pleikys. Urbanas iš kampo, 3 taškai, Aurimas Urbanas. Bet kaip? Urbanas Kazakauskui, pastarasis prieš Malmanį. Jau galėjo mesti, bet Kazakauskas randa išeitį, pritraukia prie savę. Toks Oskaras Pleikys atkovojo 5 kamuolius, visi 5 polinės. Vaitkus nustojo kovoti. Šis snaiperis. Trečiasis jo pataikytas tritaškis ir 11. Taško Girdžiūnas taip pat pataiko iš toli. Aštuntąjį kamuolį atkovojo Beniušis. 4 iš jų polimų. Šarūnas Beniušis su pražanga. Vaikis. Jonkus iš kampo pataiko. Bet koks geras gersas perdavimas. Atsakles rungtynės pristato Depo. Gailius. Per Washingtono ranką. Dvigubai rečiau klysta Neptūnas. 7 klaidos prieš 14 Gargždų. Vaitkus. 3 taškai. Vaitkus padėties metė gynėjas. Čia Gailius vėluoja kilti po užtvaros prie Newkirko po driblį. Gal ir nereikėjo atakuoti iš toli. Gailius dar kartą. Ir vėl pataiko. Susikūrė. 5 sekundės. Ojojoj. Mesti tritaškį reikėjo. Ir Beniušis dar nepataiko iš pokrepčio. Triumfuoja Klaipėdos Neptūnas. 91-86 Klaipėdos regiono derbis.